Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Augalų entuziastai. Sveikinamės laidoje Augalų entuziastai. Prie mikrofono esu aš, Lina Liubertaitė, modernių apželinimo kursų Geltonas Karutis įkūrėja. Svečiuose kraštovaizdžio inžinierius Gytis Lietvaitis. Labas. Su Gyčiu sakom, pasikalbėsim labai tokia filosofinė tema, kas yra kičas sode, kas yra grožis, kas yra estetika, ar galima brėžti tam tikras linijas, ar galim kartais sakyti, kad na taip, šitas jau kičas, jau šito tai nedarykit, arba šitas stilius yra visiškai ne vieta, ne laiku, o štai va toksai galėtų būti tinkamas sprendimas ten ar ten. Labai plačiai pristačiau mūsų temą, bet pabandykime ją panagrinėti, nes kategoriškumų tikrai daug gali žmogus susilaukti, gali ir rankos nusvirti, kai kiti sako, ne, čia tas netinka, čia nemadinga, nedaryk taip, nedaryk to, nedaryk ano. Tai va, ir pakalbėkim, Gyti, kaip tau atrodo, kas yra kičas sode, ką jau tu pasakytum, nu čia tai tikrai kičas yra. Nu šitai, nu nereikėtų. Man asmeniškai galbūt kokie nors nykštukai ir panašus visokiai personažai. Nykštukai, gulbės, gandrai ir visa kita. Bet aš stengiuosi ir mokausi nenaudoti ir nesivadovauti kažkokiam klišėm gerai blogai. Yra kažkokia, jeigu yra stipri idėja, jeigu yra kažkokia mintis, net ir tie visi plastikiniai dalykai gali atrodyti tokie wow. Čia, kaip sakot, nėra blogų dalykų, nėra blogų daiktų ir yra tik tais netinkama jiem vieta. Tai kalbant apie kičą, aš manau, čia yra daugiau kiekvieno mūsų asmeninio požiūrio dalykas ir savo skonio, išlavinto ar neišlavinto kažkoks tai gairės, nežinau, kurios man padeda nuspręsti vienus ar kitus dalykus. Aš asmeniškai pas save sode, gal šiek tiek net ir stengiuosi, kurdamas visą aplinką šokiruoti žmonės. Nu, bent kažkiek. Arba spalvom, arba daiktais. Tai sąmoningai ar nesąmoningai aš truputėlį einu link to kičo, eklektikos ar klešo, kaip tai būtų galima įvardinti. Bet kelias dar aišku tolimas yra ir kol kas sodas atrodo pakankamai padoriai, bet noras ir tikslas, kad jis jau balansuotų ant tos ribos, kur žmonės sakytų, nu čia, tai jau čia visko tikrai per daug. Tas iš tikrųjų, man atrodo, yra pusė reikalo sukurti įspūdingą dizainą, tai turėti drąsos daryti šiek tiek nesąmonę, kur kitas sakytų, o, nu čia tai drąsu, aš taip negalėčiau. Kaip sakai? Pritarčiau, nes žaidimas, ta prasme, sodą reikia žiūrėti apskritai į aplinką, net nebūtinai sodą, į savo namų aplinką, į viską. Mes truputėlį pernelyg į viską rimtai žiūrim. Čia va pasidarom ir čia visam gyvenimui, čia turi būti viskas idealu, viskas turi tik čia va kaip moderniausiose kažkokiose tai žurnaluose ar tinklapiuose ar dar ką nors ir mes užmirštam, kad tai yra mūsų aplinka, kurioje mes galim žaisti. Jeigu mes padarysim kažkokią klaidą ir mum apmatysim, kad akivaizdžiai mums tai nepatinka, tai pakeisim. Ir tas vat neleidimas savo atsipalaiduoti savo aplinkoje, manau, mus dažniausiai vat įstato į tokius rėmus. Ir mes tada pamatę kažką įdomesnio, iš karto taip, nu tarsi užsimanom pas save kažką, bet išgazdinam tuo, nu bet čia bus kičas, arba čia ar kiti supras, ar nesupras, nu vat
norėčiau, bet negaliu, nes, nu, kaip čia aš dabar išsiskirsiu iš aplinkos. Tai, sakyčiau, čia, nu, savotiškas mūsų kiekvieno požiūrio dalykas, kuris prasideda, tarkim, nuo apsirengimo savo, nuo išvaizdos, ar ne, kur mes vieni stengiamės prisitaikyti prie aplinkos ir tokie tarsi išnykt, o kiti kaip tik būtent stengiasi išsiskirti ir tarsi rėktų, žiūrėkit, koks aš unikalus. Tai, ir, aišku, nei vieni, nei kiti žmonės nėra kažko geresni ar blogesni, bet, nu, vat, aš skatinčiau tos, vat, drąsos turi. Ne tik tais šukuoseną įdomesnę turėti ar ten apsirengimą, bet nebijoti eksperimentuoti ir namuose, ir sode, ir maišyti ir skirtingas spalvas, ir stilius, ir tiesiog žiūrėti, kas gausis. Ir nebijoti, jeigu kažkas pavadins kičo arba beskonybę arba dar ką nors. Svarbiausia, jums patiems patinka. Tai vat mano požiūris yra toks. O tai tu sakytum ir tokį klasikinį dalyką kaip vežimo ratą galima kažkaip patininguoti ir kažkaip panaudoti kieme kaip dekoraciją, taip, kad jinai suskambėtų. Nes, na, kaip ir prieš 10-20 metų buvo labai aiškus sodybos dekoras, vežimo ratas, ta aukštant sienos kabo, girnose gėlytės, nu, dar, aišku, padangose gėlytės, vėliau jau atsirado plastikiniai gandrai ir nykštukai, dar tie visi, nu, ir jau pradėjo jau urksti dizaineriai, kad čia tai kičas, nedarykite šito. Net ir kalbant apie tradicinį tą lietuvių visą tradicinę kultūrą, sugirdėjusi tokių, kad sako, vežimo ratas niekada lietuvių sodyboje nebuvo kabinamas ant sienos ir dar kaip dekoracija, kad jis arba buvo funkcionaliai naudojamas, atliko funkciją, arba jeigu jis jau nebeveikiantis, jis būdavo kaip nors panaudojamas antrą kartą, arba blogiausia, tai tiesiog kur nors, nežinau, sukurenamas kažkur gale, sandėlį, dar kažkur, o ne prabangioji vietoje ant namo sienos. Tu sakai, įmanoma tokius dalykus padaryti kažkaip ir... Nu, šitoje vietoje aš sakyčiau, gal čia truputėlį kita problema. Šitas žanras buvo tiesiog per daug išeksploatuotas. Aha. Jeigu tai būtų vienetinis kažkoks, ar ne, vienoje sodyboje, ten ant sienos sukabinti ten vežimo ratai, ar ten dar kas nors, ir tai būtų, nu, vienintelė vieta, kaip nepamenu, kuriam miestelį yra namas su metaliniais ten puodais dar kažko. Tai yra unikalu, ar ne? Ir kai žiūri, nu, tai tikrai vat kažkas įdomus. Dabar įsivaizduokim, kad kiekvienam kaime, kiekvienam miestelį atsiranda po tokį namą nukabinėta puodais keptuvėm ar dar ką nors. Viskas, jau tai netenka savo žavesio, savo įdomumo, nes, nu, tiesiog to yra per daug. Tai vat šitoje vietoj sakyčiau, jeigu tai būtų viena kita sodyba su tokiais dekoro elementais, tai, nu, nerieštų taip ir akies ir viskas atrodytų čia, nu, vat įdomu, unikalu. Kai mes pradedam tuos elementus kartoti vienoje kitoje vietoje ir pas vieną kaimyną ir pas kitą ir pas trečią ir važiuoji per visą Lietuvą ir per visus kaimus tą patį matai, tai aš manau tada pradeda erzinti. Turbūt lygiai tas pats yra ir su nykštukais, ir su plastikiniais gandrais, kad jeigu ten vienas kažkoks, nu, tarkim, pavadinkim, eklektiška kokia nors asmenybė, ar ne, pradeda pas save kieme, vat, rink tokią kolekciją ir ten nors pritaiko, nu, kuria istoriją, sukuria kažkokią tai istoriją, legendą, kaip kažkokią pasaką, kaip ten vat vyksta, tu ateini ten nuo vieno nykštuko, ten kokiam eini toliau, ten prasideda, nežinau, kažkoks užburtas miškas su visais tais ten žvėreliais, gyvūnėliais ir visko. Tai yra įdomu, kai tu matai vėlgi per eilę sodybų tiesiog kažkur juos sustatytus ir jie iš esmės nieko nereiškia, tada tai pradeda erzinti. Tai vėl aš manyčiau, kad kiekvienam objektui reikalinga tam tikra legenda, tam tikra idėja. Kodėl atsirado šitoj vietoj? Kartais būna ir atvirkščiai, kaip aš savo vėlgi sodo pavyzdį. Atsiranda kažkoks objektas ir po to atsiranda legenda apie tą objektą
susijus arba su jo naudojimu, arba su jo išvaizda. Tai čia truputėlį... Papasakok daugiau. ...variantas, kad nebūtina tau turėti vat idėjos ir aš ją įgyvendinu. Kartais gali būti atvirkščios procesas, kad aš kažką sukuriu ir paskui ta idėja virsta savotišką legendą. Tai papasakau, ką tu ten tokio pas save turi, kur sakai, pirmą atsirado daiktas ir tada legenda. Pas mane yra viena aikštelė, tokia nu, apvali, su tokia kaip vytelių tvora. Ir iš pradžių buvo tai tiesiog kaip architektūrinis elementas. Nu, reikėjo man kažkokios tai aukščio, kažkokios formos, kažkokios struktūros, kuri būtų matoma ir žiemą, ir vasarą. Ir tas elementas su savo jausmu vidiniu, kai tu ten ateini ir kaip jautiesi, dabar tiesiog aš jį pakrikštinau lizdu. Nes tu ateini tenai ir jautiesi tokioj kaip, nežinau, kaip apsuptas kažkokiu tai saugumo tokio, nežinau, šilumos, krentančio šviesos. Ir gali tuo metu įsivaizduoti vos, na, kaip galėtų jaustis paukštis būdamas toj vietoj. Tai vat svarbiausia, sakyčiau, tas vat nebijot kažko daryti neturint idėjos stiprios ir kad va čia dabar tai turi tas gimti, nes idėja gali po to įsivažiuoti tiesiog pati savaime. Bet pradėti, tiesiog reikia pradėti nuo kažko. Mm-hmm. O nuo ko, tai čia reikia įsiklausyti savo kažkokio tai vidinio balso arba žiūrėti vėlgi, kas yra po ranka ir ką iš to galima padaryti. Tai pas mane dažnai būna va šitas variantas, kad aš turiu kažkokių medžiagų, būna jos ten kokie pusmetį mėtosi vienam kampe, kitam kampe, nerasdama savo paskirties, o paskui pradeda kažkas tai galvoj vaidentis ir atsiranda objektas. Mhm. O kaip tu tą darai? Tu pasidarai kažkokį konkretų brėžinį, vizualizaciją ir tada badai įgyvendinti, pasižiūri, ko dar trūksta ir taip toliau, taip gana pragmatiškai iš savo kaip inžinieriaus tokios praktikos. Ar tu labiau vadovaujasi tokiu atveju jausmu, nes čia yra tavo ta jausminė sodybos, gyvenimo sodyboje išraiška ir labiau imi tiesiog ir darai ir žiūri, kas gausis? Būna ir taip, ir taip. Jeigu yra kažkoks tai sprendimas, kuriam daugiau reikia tokio inžinerinio požiūrio arba nu, pasimatuoti labiau erdvę, jeigu tai yra kažkoks didesnis objektas, tai aš tada bandau pasibraižyti, tiesiog pasižiūrėti, nu, kaip tai vizualiai bent jau plane atrodo. Bet šiaip dauguma dalykų atsiranda stichiškai, nes atrodo, nu, man čia reikia kažko didelio apvaldaus, arba čia man reikia kažkokios tai linijos. Čia norėčiau kažkokių augalų, bet jam reikia vėlgi kažkokio ar rėmo, ar fono, ar dar ko nors. Tai daugiau va toks kažkiek nuojautos, kažkiek patirties ir matymo iš tarkim, tam, ar tam internetinių pavyzdžių, ar kelionių, ar dar ko nors. Ir va taip po truputį viskas lipdosi. O kartais tiesiog, tarkim, po šios žiemos, po sniego buvo nu, krūva prilaužytų šakų kieme ir atsirado projektas iš nieko, nes gaila buvo tiesiog ta šakas supjauti malkas, tai aš jas panaudojau kaip bortelius, pavyzdžiui. Bortelius būsimai naujai sodo daliai. Tai tokį, ta prasme, kaip pakeltos lysvės tą kraščiuką? Taip. Tai va, atsiranda tai, daiktų ir kaip sakant, jie įgauna savo pavidalą. Ir nebūtina, sakau, laužyti galvos ir pult, čia va, būtinai reikia kažką daryti. Jeigu nėra minčių, geriau iš vis nieko nedaryti. Nes dažniausiai būna, kai pradedi daryti vien dėl to, kad reikia, tai gaunasi priešingas rezultatas, kad nu, ką bedarytum, tau nepatinka ir po to vis vien reikia arba išardyti, arba
padedi nebaigtą. Ir paskui vis tiek nedžiugina kažkas, arba nefaina. Jeigu ypač, jeigu reikia gaminti per keletą etapų, ten, pavyzdžiui, ten šlifuoti, dažyti, antrą kartą dažyti po kažkurio laiko palaukus, tai matyt, tokie sudėtingesni, tada sunkiai ir gaminasi, kai to įkvėpimo nėra. O su dažymu tarp kitko irgi iš tos pačios sodo patirties nusidažai, spalva nepatinka, nepereina per šeimos filtrą. Aha. Paimi dažų ir nudažai iš naujo. Ir tada žiūri, koks rezultatas. Tai čia dažai, sakėčiau, yra mažiausia problema. Šiek tiek papildomai laiko reikalauja, bet vėlgi dažnai būna, kad nu, žiūrėdamas, kaip ir namuose dažnai renkantis spalvas, žiūrėdamas spalvų paletėj, tu matai gražias spalvas, kurios ten dera visą kitą, pradedi dažyti namuose ir tada matai, kad nu, kažkas netinka. Tai vėl, tai priklauso nuo to, kokia šviesa, kokie objektai aplinkui, tada nu, įsijungia ypač lauke daugiau aplinkos dalykų, kaip visas tas objektas atrodo. Tai lengviausias kelias, aišku, yra nieko nedaryti, nieko nedažyti, bet jeigu nori kažkokio nu, stipresnio vaizdo, tai spalvai yra reikalingi. Tai vėlgi, vat, jeigu mes bandysim grįžti tą tema kičas, ar ne, ir kažkokius tai užsidėsim, jeigu rėmus, kad nu, mūsų sode, tai spalvų gali būti nedaugiau kaip kokios trys. Tai jeigu užsidėdi tokius rėmus ir staiga atsiranda 5, 6, 7 spalvos, tai jau gali pačiam asmeniškai irgi atrodyti, kad čia vat, viskas kičas, nes tai yra jau už tavo suvokimo arba už tavo nusimatymo ribų. Bet jeigu žiūri iš kitos pusės, kad tu nori kuo daugiau spalvų, nu, tai tada ir 100 spalvų neatrodys per daug, nes nu, toks tikslas yra, toks noras. Ir vėlgi, grįžtant prie ratų, ar ne, nu, kiek aš prisimenu, tai pas mano močiutė būdavo visi įrankiai arba ten dar kas nors išeksponuojama ant sienos, bet ne dėl grožio, o dėl patogumo. Kad galėtum tai, pasičiupti. Kad galėtum pasičiupti greitai ir nusinešti. Dabargi mes visus tuos dalykus nuėksponuojam ant pastatų sienų. Tai irgi jau, ta prasme, kai tai buvo praktiška, niekas ten per daug negalvojo apie grožį. Kai mes dabar darom grožį, nu, tai kartais gaunasi, kad tai pernelyg dirbtina. Ir tada vėlgi žiūri, ar tas objektas pats gražus savaime, ar tada gražus iš eksponavimas kažkoks. Nu, čia sakau, daug tokių detalių. Taip, ir dar spalva tikrai duoda daug. Aš jau vien pagalvoju apie tai, kad, kaip tu sakai, kaip aplinkoji tą spalvą suspindi. Ypač tarp augalų, kur nu, nėra vienos tokios konkrečios spalvos, kai yra ryte vienaip vasarą, kitaip rudenį, kitaip apsiniaukusią dieną dar kitaip, o palijus dar kitaip. Tai man atrodo, jau vien su žalės spalva, kaip manau, kad daugelis tam tikrų metų buvo segmentinės tvoros, pradėjo dėtis ir atrodė, kad pati neutraliausia yra žalia. Ir visi tada pamatė, kad ta žalia yra tokia, bjaurumo žalia, kad nei gamtoj visada išsišoka, kol paskui supratom visi, kad jeigu nori, kad tvora mažiau matytųsi, tai tamsi ruda arba pilka netgi turėtų būti. Nes tu jau žalių vien visokie atspalviai. Bet irgi gali sakyti, ta žalia kai kur gali būti tokia smagiai išsišokanti. Būna ateina žiema, ar ne? Ir ta žalia tada pasimato visų savo gražumu arba negražumu. Mm-hmm. Tai koks yra spalvos tikslas, ar ji turi atsiskleisti tam tikrų metų ir pasirodyti. Nu, galbūt nesinori, kad tvora namų aplinkoj atsistotų ten, kad ir žiemos metu į pirmą vietą ir save labai demonstruotų. Tai gal va, dėl to ta neutralesnė kažkokia spalva ir labiau tiktų, bet kalbant apie kitus objektus, smulkesnius kažkokius, tai jeigu yra noras, kad va, būtent žiemą ar ten rudenį ar pavasarį tas objektas išsiskirtų, na, tai reikia pagalvoti tada, o kokia tai turėtų būti spalva. Jeigu jau objektas daugiau mažiau aišku, koks turėtų būti, tai tada belieka pasirinkti spalvą. Na, taip, jeigu nepavyko
Pertažyt. Taip, ir nebijot tos spalvos keist, nes nu, tai nėra kažkas. Tai mes labai kažkaip drąsiai perdažom namus ir kartais pačiom neįtikinamiausiom spalvom, bet va tos smulkesnius objektus mes kažkaip va, pabijom. Ir dažnai būna, kad gražaus kažkokio daikto mes neįsigijom vien dėl to, nu, kad nu, mums čia spalva nepatinka. Nu, tai taptukas, kibiriukas dažu yra bus tada puikiai nauja spalva. Ir pirmin. Taip, kalbuosi su Gyčiu Lietvaičiu, kraštovaizdžio inžinieriumi apie kičą, apie grožį, apie estetiką ir apie malonumą kurti sode. Po pertraukėlės pratęsime. Augalų entuziastai. Tęsime laidą augalų entuziastai, Eterėlina Liubertaitė, modernio apželdinimo kursų Geltonos karutis įkūrėja ir Gytis Lietvaitis, kraštovaizdžio inžinierius, su kuriuo mes kalbame šiandien apie kičą, grožį ir įvairių gražių dalykų, kartais šokiruojančių, kūrimą sode. Šiaip tai turiu pasakyti, kad Gytis ir konferencijoje Garden Style pasakos apie tai, kaip jisai kūrė savo kieme įvairius grožius ir jau ten, aš manau, tu pristatysi labai konkrečiai, ką esi sugalvojęs tokio savo kieme, kas jį daro tikrai išskirtinį ir unikalų, galiu jau patvirtinti. Ir manau, kad daug idėjų bus žmonėms, kurie dalyvaus tai konferencijai, kurie galės pasisemti tų idėjų. Gyti, kaip tu su spalvom žaidi? Mes prieš pertraukėlę kalbėjom apie tai, kad galima drąsiai perdažyti ką nors, jeigu nepatiko spalva, tų spalvų gali būti ir visai daug, bet ar, nežinau, sakyčiau, kur yra ta riba tarp kičo, tarp eklektikos, o kas yra kas? Čia turbūt sunkiausias klausimas yra ir priklauso nuo kiekvieno žmogaus požiūrio ir nuo jo ribų tolerancijos, galbūt ribų objektams, spalvom, yra žmonių, kuriem pati geriausia aplinka yra balti ir pilki tonai, tarkim, ir jie geriausiai komfortabiliausiai jaučiasi tokioje aplinkoje, arba kur augalų yra minimaliai ir vyrauja tik tais kažkokios taip formos. Tai tokiam žmogui bet koks papildomas objektas jau gali erzinti ir jam atrodys nesuderinta ir tai gali atrodyti kičas. Yra žmonių, kaip pavyzdžiui, aš, su didesnė tolerancija spalvom ir įvairiem objektam ir detalėm smulkiom. Tai man ta kičo riba aplinkoj gan sudėtinga pasakyti. Gal mano akim gali būti nesuderinti tam tikri dalykai atrodytų, arba nesuvokiama pati idėja, bet vien dėl spalvos kažkokios, ar vien dėl objektų, ar vien dėl formos pasakyti, kad čia jau viskas. Brėžiam ribą, čia yra kičas, tai aš turbūt negalėčiau taip teikti. Gerai, ką tu esi mane kažką įdomus? Mane įkvepia amerikietiški tokie eklektiški seni sodai, kur ten daug visokių detalių ir kur jau tikrai kur atrodo jau, nu, viskas, jau toliau dar daugiau čia negali nieko. Bet tame yra pats įdomumas atras. Nes ten, kur nėra nieko, tu nelabai ką ir atrasi. O ten, kur yra daug visokių dalykų, tai kiekvienas gali surasti kažką tokio, kas jam patinka. Tai Gyti, ką dabar žiūrovom, kad daugiau klausytojom, kad daugiau suprasto, apie ką mes konkrečiai kalbam. Gal galiu pavardinti kažkokių dalykų pas save, kad, nu, pavyzdžiui, ten savo vištų namą aš esu nudažęs mėlynai. Ten, tarkim, ar ne mėlyna, kokia tu spalva? Mėlyna? Tai tamsiai mėlyna. Ne. Vištų namas yra tamsiai mėlynas su apvaliu langu, arkiniam durelėm, lentos sukaltos, kurios iš pradžių aš kaliau lentas taupydamas iš tos medžiagos, ką aš turiu, ir taip netyčia gavosi, kad lentos sukaltos taip, kaip yra vištų plunksnis, viena kita perdengiamas.
Yra daug smulkių tokių detalių, detalyčių. Ant stogo yra du menininko paukščiai, yra viršutinis toks karnizas padarytas su išpjaustymais, stogas apželdintas. Tai čia vištidė liežuvis nesiverčia vadinti, mes jį vadinam vištų namų. Tai ir tiesa, ir net ir iš vidinės durų pusės yra toks padarytas išpjaustytas dekoras virš durelių, per kurias vištos išeina, tokia kaip skiauterė. Tai... Bet va čia ir yra tas malonumas. Dar papasakau kokių detalių. Kas dar yra pas tave tokio, kas galbūt žmonėm tikrai gali pasirodyti, kaip tu sakai, ant šokiruojančios tokios ribos? Nu, turiu vieną tokią labai ryškią spalvingą pergalę, kuri skirta vynuogėje atsiremt. O kolonus išpjaustytos tokiais geometriniais raštais, o viršų išsipjausčiau pats su benzininiu pjūklu, su kampiniu šlifuokliu nusišveičiau viską ir nudažiau ryškiai žalia spalva, su mėlynos spalvos, su baltos spalvos, nes tiesiog neturėjau tuo metu rožinės, bet galbūt būtų ir rožinė atsiradus. Ir tai pakankamai ryškus objektas, aišku, vasarą jis labiau pasislėpęs yra po vynogę, bet žiemą šviečia gerai. Ir prie tos pergolės iš viršaus dar yra apšvietimas uždėtas, tai vakare vėl yra toks pažaidimas gaunasi ir šviesa, ir spalva. Ir šiaip aš visus objektus, kuriuos gaminu, stengiuosi dažyti, nes vieną vertus noriu išbandyti ir įvairius dažus iš praktinės pusės, tiesiog kurie ilgiau nesusidėvi, kaip spalva ilgainiui keičiasi, nesikeičia. Bet žiemą sode man labai trūksta tokių ryškesnių akcentų, tai pagrindinis to dažymo tikslas yra, kad žiemą būtų spalvos. Mhm. Tai iš principo, kuriant lauko dekoracijas, mes visada tikriausiai turim omeny turėti ir keletą sezonų į priekį, galvodami, kaip jie atrodys kitų metų. Arba galime žaisti ir jeigu jie kilnojami, iš vienos padėti kitur. Taip, čia vėlgi aš manau priklauso nuo to, tarkim, žmonės dabar daug kas turi sodybas, ar ne? Tai ar sodyba įgyvenama yra tik tais vasarą? Ar gyvenama ištisus mėnesius. Nes jeigu tik tais vasara, nu, tai tada tas žiemos vaizdas tarsi netenka prasmės, tada viskas yra koncentruojama į tą vasaros sezoną ir kad tuo metu būtų maksimalus efektas. Bet kadangi mes savo sodyboje gyvenam ištisus metus, tai sakau, kad tas etapas nuo spalio mėnesio iki kovo ar net kokio balandžio mėnesio man yra labai svarbus ir nu, norisi kuo daugiau tas gyvybės turi. Ir, kaip sakiau, tą vat gyvybę aš išgaunu su spalvotais objektais. Man atrodo, miestuose tas yra labai svarbu, kai tu gyveni nedideliam sklypuke ir aišku, natūralu, kad dalis augalų miegos žiemos miegu, o tavo sklypas mažas, viskas matosi, tai tada su dekoru gali išgauti kažkokius tai efektus tuo šaltuoju periodu. Be abejo, dekorus su kažkokiu papildomu apšvietimu, su kažkokiais tai elementais nedideliais. Augalų kompozicijom, kurios galbūt keičiamos, yra priklausomai nuo sezoniškumo. Aš šitą būdą taikau pas save kieme, nes kieme pakankamai mažai yra augalų, o norisi turėti kuo arčiau namų žydinčių kažkokio, ar žydinčių augalų, ar tiesiog dekoratyvesnė aplinka, tai aš vazonuose kompozicijas keičiu bent kokius 3 kartus per metus. Ten tam, kad turėti visą laiką kažką tokio dekoratyvesnį prie savęs.
Sakyčiau, pas mus vazonai matyt dar per mažai yra atrasti ir mes per daug banaliai dar dažnu atveju irgi juos žiūrime. Ir, bet daug dalykų keičiasi. Aš taip pagalvojau dabar prieš laidą, dar va, kaip tik pasijuokiau, kad turiu visiškai banalių zinijų pasimerkus, kurios kažkada buvo labai populiarios, kai visi buvo pametę galvas dėl vienmečių augalų. Paskui mes jas tarsi nustumėme į šoną, nes vienmečiai netvaru, turi būti naturalistinis, daugiamečiai, o dabar vėl grįžtame prie įvairiausių paieškų. Tai aš tiesą pasakius, net ir toj pačioj Garden Style konferencijai, kuri, apie kurią jau minėjau, kur bus rugsėjo 25, irgi pagalvojau, kad visai smagu atitrūkti šiek tiek nuo to naturalistinio gėlynų dizaino, nebūtinai gėlynų, nuo naturalistinio dizaino ir paknibinėti truputėlį kitų temų, nes sodas ir kiemas yra gerokai plačiau, taip kaip ir ta kičo tema, kurią mes čia taip truputėlį palėtėm šiandien. Irgi jos ribos iš tikrųjų gali būti labai plačios ir tik tai nuo mūsų fantazijos priklauso, kaip mes panaudosime tuos augalus ir tuos visus dekorus. Ačiū labai, Gyti, labai smagu buvo pasikalbėti ir šitą tokią filosofinę temą panagrinėti. Sustiksim mes tai matyti jau konferencijoje, o klausytojams žinių radijo pakviesiu dar kartą paklausyti šitą laidą, jeigu jūs pirmos dalies negirdėjote ir norėtumėt išgirsti mūsų pofilosofavimus apie kičą ir apie estetiką ir apie grožio kūrimą, tai šitos laidos įrašą galite susirasti žinių radijo internetinėje svetainėje, Spotify, žinių radijo programėlėje. Na, o dabar ačiū, kad klausėtės ir atsisveikinam iki kitos savaitės. Ačiū tau, Gyti. Iki. Augalų entuziastai.